Vasario 11 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre pristatytas 15-asis mokinių kūrybos almanachas Prienų krašto vyturiai. Knygos pristatymo šventėje dalyvavo jaunieji kūrėjai, prozininkai, poetai, eseistai, dailininkai, jų mokytojai, tėveliai ir draugai. Šiais metais knygą sudarė Prienų viešosios Justino Marcinkevičiaus bibliotekos darbuotojai. Šventės dalyvius savo kūrybo džiuginęs Vytautas Landsbergis, žymus teatro ir kino režisierius, poetas, publicistas, bardas, visuomenės veikėjas, džiaugiasi rodomų dėmesiu Prienų krašto jauniesiems kūrėjams. Seniai, 2002 metais, baigiant žiemai, atėjant pavasarį, į Prienus užklydo turys. Jis buvo tik pakėlę sparnus. Atėjo kitas pavasaris. Jau vyturys atskrido. Jis jau buvo šiek tiek sparnus užsauginęs. Buvo tvirtesnis. Dar kitais metais jau didelis būrys vyturių susirinko. Tai buvo ryto vyturiai. O dar kitais metais jie atskridę vyturiai jautėsi savi šitam krašte ir tapo Prienų krašto vyturiais. Taip jau 15-ąjį kartą pas mus į Prienus baigiantis žiemai atskrenda Prienų krašto vyturiai. Tai yra Prienų Justino Marcinkevičiaus viešoji biblioteka, jau 15-ąjį kartą išleidžia Prienų rajono mokinių kūrybos almanachą Prienų krašto vyturiai. Palyginkite, ar ši knygelė geresnė nei pernai? Manau, kad nepalyginami dalykai, jos kiekviena yra labai gera ir nėra nei geresnių, nei blogesnių, jos visos puikios. Kokių rašytojų daugiausia šioje knygoje? Kuria labai įvairaus amžiaus viso rajono mokyklų mokiniai, tai taip, kad irgi išskirti kažkokią vieną grupę negalėtumėm, kadangi nuo pirmoko iki dvyliktoko čia galima rasti šitą knygelį. Ar planuojate ateityje rašyti dar tokias knygas? Manau, kad tikrai negalim net nutraukti šitos tradicijos. 15 metų išleidome ir manau, kad dar ilgai leisim šitas knygas. Nes tikrai vaikai nesibaigs, kuriantys vaikai nesibaigs, tai todėl mes tiesiog privalome, esame įpareigoti ir įsipareigoja. O kelintą kartą vyksta tokio pobūdžio renginiai? Mes šitas knygeles pristatom kiekvienais metais, tik tai tiesiog dažniausiai tie pristatymai vyksta pas mūsų bibliotekoje, bet šiandien, šiemet, kadangi 15 ta knygelė, tikėjomės didesnės auditorijos, tai bijojom, kad mes netilpsim pas mūsų bibliotekoje, tai todėl čia atėjom į kultūros centrą. Ar buvo sunkumų rašant šias knygeles? Tikrai šias knygeles mums nebuvo jokių sunkumų, nebent buvo sunku autoriams. Sunkiau yra atrinkti kūrinius į knygeles. Kūriniai į knygelę patenka tada, kai vyksta mokyklose kūrybos konkursai ir tie atrinktieji konkurso būdo kūriniai, tada jau subūla į knygelę. Kaip manote, ar daugės vaikų norinčių kurti? Labai daug kas lemia tai, ar vaikai kuria. Tai lemia, aišku, ir skatina, juos skatina mokytojai, juos skatina perskaityti tos knygos. Tai, manau, vis tiek visada bus vaikų, kurie skaito, kurie yra kūrybiški, kurie turi fantaziją ir tą fantaziją išlieja savo kūriniuose. Ar buvo tokių vaikų, kurie jūs labiausiai nustebino savo kūrybą? Nežinau, ar galima tai pavadinti, kad nustebino, nes nustebina visada kiekvienas vaikas, kiekvienas jo kūrinys. Gal tiesiog būtų galima kalbėti apie kažkokį vieną ar kitą kūrinį, kuris labiausiai ar labiau išsiskyrė iš kitų, bet tikrai šiandien nenorėčiau išskirti nei pavardžių kažkokių, nei konkrečių kūrinių, nes jie kiekvienas yra labai unikalus, labai išskirtinis, kiekvienas yra kūryba. Į čia mes mere grįšime, nes parkas baltam mėnulis sniego jam šakų. Baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamas juodų. Baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamas juodų. Čia mes mirę grįšime, nes krantas
baltą. Tai kaip vertinate šią knygą? Kaip reiškinį vertinu ypatingai gerai ir manau, kad apie ją turėtų rašyti pirmieji puslapiai Delfiuose ir visose kitose portaluose. Ir aš manyčiau, kad Lietuva bus sąmoninga tada, kai tai jau pradės vykti. Nes mes daug dažniau aprašinėjam negerus dalykus ir nagrinėjam tai, kas bjauru Lietuvoj. O visiškai užmirštam, kad auga graži, kūrybiška Lietuva. Tai aš čia atvažiuoju, atsigaunu. Taip, man atrodo, kad yra dvi Lietuvos. Viena tokia prastesnė žiniasklaidos Lietuva, o kita yra ta gyvoji, kurianti, auganti ir su kuria bus viskas gerai. O koks kūrinys šioje knygoje jums labiausiai patiko? Iš tikrųjų, tai aš būčiau melagis, jeigu dabar pradėčiau vertinti, nes aš tą knygą gavau pusę valandos prieš renginį ir tik pavarčiau. Tai yra tik tai bendri įspūdžiai ir komentuoti būtų ne visiškai sąžininga. Išskirti kažkokį vieną vaiką, o paskui vakare staiga skaitydamas pamatysi, kad vat koks perliukas ir tu jo nepastebėjai. Aš dabar galėčiau sakyti tik tai, kad man pati visuma žavė ir netgi šitie paveikslai, kurie čia eksponuojami, tai yra tikrai labai brandžių ir sąmoningų žmonių kūryba ir kad tai daroma čia, aš nežinau, ar Lietuvoje daug tokių dalykų vyksta, aš dabar grįžęs bandysiu pasidomėti, kiek tokių literatūrinių moksleiviškų almanachų yra išleidžiama Lietuvoje, bet tai turėtų būti tikrai labai labai svarbi savęs ugdymo forma, vaikai patys tada susikuria save kaip asmenybės. O kelintą kartą lankotės Prienuose? Šitos knygos pristatyme turbūt antrą, aš dabar galvoju, turbūt 12 metais buvau praeitas įkį, o šiaip Prienuose tai aš gana dažnai koncertuoju ir mokyklas atvažiuoju su vaikais pabendrau, toks nėra užmirštas miestas. Aš iš tikrųjų manau, kad tai yra galbūt vienintelė Lietuvos išsigelbėjimo galimybė, nes jeigu mes išugdysime vaikus, kurie kuria, tai jie sukurs ir Lietuvą. Jeigu mes išugdysime vaikus, kurie kariauja, tai jie sugriaus tai, kas sėkmingai dabar yra greunama. Tai turėtų būti prioritetas visų kultūros ir švietimos ministerijų užauginti kūrybišką kartą. Kartą, kuri susitarė, kuri nesigrumė, kuris čia geresnis. Vat visi nupaišėm, visi parašėm, visi išleidom knygą, visi susirinkom, pasidžiaugiam. Ko man pritrūko, tai aš jau patarimą ateičiai, vis tik tai padarius pusę darbo, nepadaryti literatūrinio montažo su dainom, su paskaitimais, kad ir 20 minučių, kad ir 15 minučių, tai aš sakyčiau, dar yra pusė darbo. Reikia išmokti jau ir pristatyti savo kūrybą, nebijoti ją viešai perskaityti, gal pagalvojus gitarai porą akordų pritaikyti ar kokią dainelę, ar kažkokį vaidinimuką nesudėtingą. Tai vat, tikrai dar yra kur augti ir linkiu jums tikrai užaugti iki tokio labai labai rimto, gal netgi visos Lietuvos mastelių reiškinio. Papasakokite, o kas jūs įkvėpė kurti? Čia reikėtų pasakoti 2 dienas, 2 naktis arba dar ilgiau. Nes įkvėpimas yra kiekvienos dienos dovana. Eini, pamatai paukštelį kažkokį, arba eina kažkoks žmogus kažką pasakė ar nusikeikė, ir tu pradedi galvoti apie tai ir paskui kažką iš to parašai. Tai įkvėpimas nėra taip, kad aš nutariau, jog rašysiu ir atsisėdau namie ir kankinsiu. Ne. Labai dažnai įkvėpimas palieka tave ir tu dirbi užmiršęs visiškai, kad tu norėtum kažką daryti. Ir steka vieną dieną ar susapnuoja, ar kažkas tau pasako, kažkokia steka, matai, klausyk čia. Eilėraštis, čia pasaka nebloga. Labai dažnai vaikai man pasiūlo, beje, bendraujant su vaikais, mes darom tokias kūrybinės laboratorijas, žaidžiame, kaip sukurti istoriją arba filmui, arba spektakliui. Ir vat vasarą su vaikais buvo pasakų stovykla ir aš sakau, o jeigu mes pabandytumėm sukurti scenarijų filmui apie Eglę Žalčių karalienę, ką jūs pasiūlytumėt? Nu, įsivaizduokim, vat, kaip nufilmuoti Eglę Žalčių karalienę. Ir vienas vaikas buvo visiškai genialus, jisai sako, aš perkelčiau į pokarį, kad Žilvinas būtų partizanas. Ir kad Drebulė išduotų tėvą. Ir man staiga perėjo pagaugai. Aš sakau, klausyk, genialu, absoliučiai. Tai vat aš dabar rašau knygą
Eglė Žalčių karalienė pokarį. Ir man padovanojo vaikai ir jie bus įrašyti, jiems bus padėkota. Tai įkvėpimas yra budrumo dalykas. Manau, kad visi žmonės tą savybę turi, tik tai vieni neatkreipia dėmesio, kad čia jau tau dievulis atsiuntė saldainių. Ei, užsirašyk juos, dėl to aš visiems vaikams sakau, rašykit dienoraščius, rašykit pastebėjimus, ką jūs ėjot gatvę, ką pagalvojot, ką pamatėt, ką pasakė, perskaityt kokią frazę įdomią, užsirašykit. Tai jūs užaugins ir jums nereikės įkvėpimo toli ieškoti, atsidarysit savo užrašų knygutę ir rasit. Į čia mes mirę grįšime, nes vartai neužsiveras bus vakaras ramu, baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamos juodų. Baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamos juodų. Į čia mes mirę grįšime, nes baltos baltoji pūgoj jau tūkstantį žiemų, baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamos juodų. Baltais klavišais bėga tavo rankos, neliesdamos, neliesdamos juodų. O kada jūs parašėte savo pirmąją knygą? Pirmoji knyga buvo Rudnosiukas, aš ją pradėjau rašyti studentaudamas. Tai kai pradėjau rašyti turbūt 1979 metais, o jinai išleista buvo 1994. Ilgokai jinai brendo, bet kai išleidau, jinai buvo išrinkta geriausia metų knyga ir tai labai paskatino toliau rašyti vaikam. Nors aš nemanau, kad jinai vaikiška iš tikrųjų čia dar atskira tema. Ir ar mylite savo darbą? Klausimas toksai, sakyčiau, keistas, bet aš jį suprantu, nes šiais laikais žmonės labai dažnai dirba tai, ko nemėgsta ir nemyli. Ir vėlgi aš tada sakau vaikams ir paaugliams, ei, klausykite savo širdies balso, kur jūsų džiaugsmas veda, ten eikit, ten jūsų vieta. Nesvarbu, kad galbūt ten tėvai ar senelė ir mokytai sako, eik į biznį, emigruok, ten tu daugiau uždirbsi. O jeigu tavo širdis sako, kad nu, tau reikia eiguliu būti, kad tau reikia miškas rūpintis ir sodinti, žvėrelius prižiūrėti, tai tu čia būsi laimingas. Ne pinigai lemia laimę, tikrai. Ir aš dabar net kartais galvoju, kaip man pasisekė. Aš sėdžiu, rašau pasakas ir iš to pragyvenu. Nu, atrodytų nesąmonė. Turėtum dirbti sunkiai, vakare grįžęs, atsisėjęs talsuodamas ir kažką gal parašyti. O dabar tu gali vien tai darydamas gyventi, važinėti, susitikinėti su vaikais, pristatyti savo knygas. Tai yra laimė. Ar norėtumėte dar savo gyvenimą kažką pakeisti? Labai noriu, aš kasdien bandau keisti ir iš tikrųjų dabar keičiu šiek tiek kryptį, kad man atrodo, kad aš jau pakankamai daug sukūriau visko ir nusibodo kurti ir pradedu galvoti, kad man labai patinka su vaikais dirbti ir juose ugdyti ir jiems duoti tam tikrų patarimų arba patikėti leis savim. Dažniausiai vaikams būna įpiršta, kad jie nelabai gabus, maži dar daug ko nežino. Kai šitą pašalinį kliūtį, jie sukuria genialius dalykus. Ir vat, aš šiandien rodžiau porą filmų. Mano galva, tie filmai yra labai stiprus, ypač žinant, kad tai vaikai darė pirmą kartą gyvenime. Jie nėra kažkokie kino būrelių lankytojai ir ką. Jie tiesiog patikėjo, kad jie gali sukurti labai gerą daiktą. Ir sukūrė.